Gerai, gerai. Aš nesuprantu. Gazo, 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 gazo! Gazo! Nenori aptašyti. O! Tai palauk, dar neužvažiavo. Gazo! Kelis yra, reiškia važinėta. Sugalvom paim šitą kalną, kurią ką tik nusleidom. Nekreip mane dėmesio, biškį vloginu. Eik, ten yra tokia dobė viena. Ir ten biškis striko. Ką, mūsų eilė? Pirmas kalnas su naujimus. Pamiršau akinius įsidėti. A few inches later. Tai kur jis ten važiuoja? Mes aplink visai pavažiuodavom. Tenai. Ir čia kažkaip pavažiuodavom. A, maš ir čia. Nu, bybį važiuosim. Tiesesnį kelią. Pasakiau. Tiesesnį kelią pasakiau. A, žiūrėjom. Oho. Štai ir pelkės. Ką aš man sunkina? Ei, ką tu čia padarėjai? Kas yra? Pasunkinai? Nu, tai padėjau visą. O tai iš kurios pusės važiuoti reikia? Tai čia pabandu. A, iš ten? Va čia, va čia. A. Nu, davai, parodį. Tu varysi? Nu, davai. Kokia mano eilė? Kaip atrodo šitas kalnas? Ai, blė, ten medis. Tai va, ten padešinė. Tu per lengvą padešinė. Kur va? Karočiu. Ka, va, važiam, kaip yra ir... Per šaknį, ta prasme. Nu, jo, jo, jo. Nu, sakau, kaip pilipolkas.
galinį ratą. Kaip išgelbėjo tas 2PM? Su 200 iš karbučių padusas. Ar toliau kalnų su šaknimis ieškoti? Tai va, bandysiu dvitakčių paimti šitą rastų krūvą. Nu, žiūrėsim, kaip jiems seksis. Gerai, gerai. Nice. Lad nesileisk, ne. Bet gerai, jis išlipo. Ne, čia nesileisk. Va, per čia bandyk nulipęs nuo moco. Ja. Per čia bandyk nulipęs nuo moco. Ne, ne, nulipęs nuo moco. Nice! Maladėt! Tai va, sveikiname su Utena Enduro vienu iš dalyvių. Čia, kaip matome, jisai turi tokį patį modelį kaip ir aš. X2PM dvitaktis. Sakyk, kelintų metų? Dešimtų. Ir turiu vieną klausimą tau. Kada tu žinojai, kad čia yra sikdaisas? Po mėnesio vėl. Nes man atsintė fotkę. Sako, pažiūrėk, kokį gyvybės langelį turi. Tai sakau, pas tai juodas vairą, sikdaisas. O ne, rimtai. Tai, kaip matot, spidometro apsauga, čia žiauri šustro dalykas. Paskui turime Putech firmos dugna apsauga. Pilnas FMS išmetimas kaip pas mane. V-Force slepeštokai. Koks jis tu mogli, žinai gal? B-dydė dabar, vosnė. Tai va, čia yra įdėtas vosnė ir dvi žiedis, man rodas, bus. Dar. O, trumpi dalykai čia. Tai skirtumas tarp sikdaiso ir va šito va paprasto yra juodi tilteliai, juodas vairas ir kitoks... Ašis, kitokia ašis. Kitokia ašis, taip. Tai va. Ir dar pliausime kleikas naujas. O, ble. Reikinėlės atlenkimas. Važiuojam toliau, aplenksim šitas pelkės. Praleidžiu medlį, opa. Nu, viskas. Baigiant. Opa, opa. Šito niekas nesitikėjo. Ką dabar? Bet man atrodo, tenai važiuojam. Važiuojam toliau ieškot kalnų. Sakė, va čia kažkur turi būti toks geras kalnas. A, nauja dušlė, nauja dušlė. Vienas rastas. Antras rastas. Ir va kalnas. O, geras, geras šitas. Lėta bandėk. Tu gerai peršakai. Nu, jau čia jūs taip pat. Nu, atsistok. O, kurva. Taigi deformuojant. Paskutinį sekundį sakė, bet neišgirdai. 20 minutes later. Wow. O, čia jau skaitau. Žmogus į dvitakščių sakė, tai važiuoja. Apiam kubų. Ir
krešinai. Blet. Blet, ne ten spaudžiu. Spaudžiu gesint, paskui užsvinė. Ai, tu. Visiškai nestatu, tik tiek, kad... Nu, tik tiek, kad rastai. Pagaliukai. Pagaliukai. Iškibau. Ten bus medelis ir rastas, va tai va gulės, tai va toks tarpas pravažiuoti tiesiai reikia. Kur medelis? Ai, ne, pamatysi, tik ar aš dabar nežiūrėk, važiuok. Tai dešiniau važiuoti reikia, žodžiu, per vėžą. Jo. Tai va, pabandysim žemą startą. Mano irgi tas pakaisdavo irgi taip drin din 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 drin din din din. Oi, tu nu. Jau pradėjai nemėgt medžių, nu. Gerai, gerai. Gerai čia praplauta. Jo, dabar palauksim, kol jisai išvažiuos, nes mato ten įstrigo. Čia po kairę matome išplauta greva, o po dešinę galima įvažiuoti. Tai bandysim po dešinę, arba po kairę, kur sunkiau, kur įdomiau. Tai aišku, reikės biškai greičio. O, žongliruoja su motociklu. Gerai, kol laukime, kol jisai įsižongliruos, mes pakalbėsime apie šitą lavoną. Tai pirmas įspūdis. Va, excellent. Tiesiog dviejpiam važiuoja nuo žemų. Nu, patinka žiauriai, pat tas enduro. Pakaba per šaknis, visi vos jaučiasi to šaknis. Žiauriai patenkintas esu. Patinka man, negu buvo ant to prie išimtinio. Išmetimas dirba puikiai, tyliai, nieks neleidžia. Manau, kaip ir viskas tvarkoja bus. Važia, viskas veikia, va. Parkeris veikia, normaliai. Nu ką, išvažiuoja žmogus iš grevos ir nusėlė. Teisinga maršruta pasirinkė. Oi. Na, bent jau išvažiuo. Okei, žiūrėjom toliau kalnų ieškos. Niekaip nerandam to kalno, kurio ieškam jau maždaug, nežinau, valandą tokią. Paros čia tas kalnas ir bus. Čia klyjevais. Aha, ir tada radiatorius trūko. Kurva. Tai pažiūrėk ir medžius. Eik tu nagai. Tai va čia man baigės. O tai kaip tu čia? Va, o tai šaknis. Alaidėm čia patikė greičiu, na. Iššokau ir skartai, žinai, išmetė, ar nebebuvo kas daryti. A, nu jo. Tiesi medin. Nu nagai. Man buksyro, blėt. O kur? O? Va tai va lavonus reikia užkurti. Kurva. Ha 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 ha
edek, blė. Motovlogą. Su jumis buvo Gorilas ir Utena Enduro. Šiandien tikrai nuostabus raidas buvo po maždaug 4 mėnesių nevažinėjimo. Motociklas atlaikė. Aš biškį po tokio pertraukio tikrai pavargau. Bet manau, važinėsim toliau. Oi. Važinėsim toliau ir filmuosim. Taip kad sėkit mus, pasidalinkit su draugais, nes tikrai noriu šiemet pasiekti 5000 prenumeratorių ribą. Tai būtų tikrai nuostabus pasiekimas ir įvertimas būtent nuo jūsų, kad būtent tiek fanų žiūri, mus stebi ir tikrai yra dėl ko stengtis. Taip kad susitiksim kitą kartą.